Smūgis į vartus, bet muša pataiko į kitą žaidėją ir į vartus. Rikošetas. Taip. Kaip muša ir pataiko į viršutinę vartų. Virpstas, štanga. Bet lietuviškai. Skirsinis. Taip. Vartų vidui kas yra? Vartininkas. Ne. Tinklas. Taip. Ir ranką pataiko, ar teisėjas ką duoda? Bauda, pendelį. Nu, ir laisvo smūgį. Taip. Teisėjas irgi ką duoda už pražangą, šiukštesnę. Kokią? Geltoną. Ir baudos smūgis ir ką varžovai ginantis pastato prieš varžovų. Sienelė. Taip. Būna kampinio tokia... Vėliavėlė, gairelė. Jo, vėliavėlė. Kai kamuolys išeina į jautą, kaip vadinasi tas dalykas? Užribis. Lenteliai, ką tokį rodo, kai ten... Rezultatą. Kai raudono kortelę gauna žaidėjas, ką jis teisėjas padaro su juo? Pašalina iš aikštės. Tu tarkim, čia... Tu turi gerą ką tokią? Nu, ten, kai gali varinėtis, gali apgauti varžovus. Technika. Ir kaip pataikai į... Techniškas mūgis? Ne, ne. Kai pramuši ir pataikai į štangą, tik kitaip tą štangą vadinas. Kur jau sakiau tą žodį. Skersinis? Kitas žodis. Virpstas? Taip. Atėjęs į klubą, ką visų pirma pasidarai? Šį kontraktą. Taip. Nu, o iš vieno, iš dabar va, iš Riterių išeitum į kitą klubą, kas tai skaitytųsi? Transferis. Kas ant Maikių mūsų logo? Nu, Maikių būna. Logotipai, reklamos. Nu, ir kas užrašyta būna? Ekoil. Nu, ir kas jis Ekoil yra? Mūsų. Priemijas. Taip. Teisėjas nepaduoda tau geltonos dar, bet duoda tau... Įspėjimą. Ir kai tiesiog į savo vartus, ką aš žinau, kaip šitą paaiškiu. Į vartus savo vartus? Nu, taip. Kai, tarkim, su Lietuvos rinktinė, tu išeini į aikštelį ir ką dainuoji? Himnas. Kai tau reikia padėti tokį dalyką ant kontrakto. Parašas. Tarkim, tau atsiunčia į pašto dėžutę. Ką tokį? Laišką. Kur, tarkim, va dabar mes čia filmuojamės ir kas tai yra? Rubinė. Ne, nu, kad mes čia fotkinamės. Ai. Lemba. Studija? Kaip čia pasakyti? Galima kitą. Kai agentai ieško žaidėjų, ten žiūri jos, kaip tas visas dalykas vadinasi. Skautina. Jo. Dar turi laiką, gali grįžti. Ai. Aš jau, kas yra? Ai, nu. Nepaaiškinsiu. Ne, jau nepaaiškinsiu. Kas čia buvo? Tablo ir socialinė medija. Tablo nežinai. Kas yra tablo? Nežinau, kas yra tablo. Tablo nežinai, kas yra. Rimtai. Vlogas. Kitaip. Vlog. Transliacija, nežinau. Video vlogas. Aha. Kaip dar būna vadinamas? Podcastas, kitaip. Susi... ką rodo... Čia yra ilgas žodis, ką rodo per, tarkim, teliką? Serialus, filmus. Transliacija. Kas tai? Programa, TV, prašau. Nu būna series. Kas tai? Aš tai nežinau tikrai. Gerai, varim toliau. Ką šitam sezonui vilkės Varauskas? Riteriai. Kapitono raištį. Kapitono raištį. Kas pas jūs ant herų vačiau? Kas čia toksai? Riteris. Šiandien vyko Urbanas pristatė kažką. Rinktinę sąrašą. O kas vyko tenais? Konferencija. Kokia? Spaudos. Spaudos konferencija. Barauskas, kur dažnai būna iškečiamas? Rinktinė. Nacionalinė rinktinė. Gerai. Tam, kad įmušti įvartį, ką reikia daryti? Kokį veiksmą? Mušti vartus. Ne. Smūgiuoti. Smūgiuoti į vartus. Daiktavardis. Smūgis į vartus. Kuom garsus yra Novikovas? Įvarčiais.
kad... Kuom, pavyzdžiui, yra ten jo... Geriausias Lietuvos futbolininkas. Jo, vadinami, fake, kas čia yra? Užsikirtimai. O kas yra lietuviškai? Nu, fake shot. Patraukimai. Nežinau. Kuom žinomas, pavyzdžiui, Ronaldinho tada? Savo techniką. Panašiai. Kas daro su kamuoliu? Tik stebuklus daro su kamuoliu. Nu, tarkim, kai bėgi, prokojas, prasibarai, ten dar kažką, kas tai vadinasi? Fintai, nu, apgulingi dėsiai. Nu, kas tai yra? Apgulingi dėsiai. Nu, technikos įgūdžių. Nu, ne visai, šalia. Apgulingi, nu, nežinau. Žinau. Kitas, važiuoju. Dribling. Dribling. Kai imuši keturis įvarčius, kas tai? Pokeris. Pokeris. Kai, tarkim, gynyba labai gerai atidirba, vartininkas atidirba, nei vieno įvarčio. Klinčiai. O lietuviškai? Sausi vartai. Nu ir paskutinis, kai, tarkim, įvyksta kažkokia pražanga, atbėga teisėjas ir kas rengusi turi? Kurtelis. Šiaupuką. Kolega, gal ne? Super. Ačiū.